Tai labas rytas visiems. Išgernėjo Andrėja kavutę. Ir šiandien labai vėjuota. Ir this is the main question that I get from my followers made this trip. Why I'm cycling alone? So, what's your answer? My answer for cycling alone? I had nobody to join me, so I had to go alone. Only because of that, or just feeling more freedom? Also freedom, yeah. Independent? Yeah, just doing what I like. And when you like. And going my speed. Yeah. Stop when I like. Jo, taigi mano irgi vienareikšmiškas tas pats atsakymas, kad tu gali judėti kada nori, kaip tau patinka, kur nori ir nėra nuobodu, nes va, sutinki tokius žmonės, kurie jau keliauja. Half year right now? You traveling? Until now 4 months and until October, November, not sure. Depends on my goodness. Tai va. Galima ir vienam keliauti. Nu ir vėjukas. Tai atsisveikinau su Šveicaru. Jo maršrutas buvo iš Šveicarijos aplink visą Prancūzijos pakrantę. Tada per Olandiją. Tada kelis į keltų. Visa Norvegija iki čia. Ir dabar jisai rytoj jau pasiek Švediją. Nevažiuoja Nordkapą. Leisis žemyn, pro Lietuvą, pro Lenkiją ir grįši į Šveicariją. Nu ką, atlikau Rema 1000 ir prisirinkau pilną krepšį, tuniko, mėsyčių, bandelių. Ir manau, jau kol kas užteks porai bendinų. Įvairiau dviratukai vidų, nes kas man patinka, kas gerai, kad realiai net ir didelėse parduotuvėse būna štai tokie staliukai, kartais jau būna daugiau, kartais mažiau, tai aš čia ir pavalgysiu. Ir čia sumontuosiu video ir žinau, kad už 2-3 valandų pradės lyti, kaip tik ant mano išvažiavimo, na, bet čia bent šiltai pasėdėsiu, palisėsiu, suvirškinsiu maistą, nes aš be pusryčių, tai toks biškiai dizzy ir važiuosim šiandien puti per lietų. Nežinai, lis ar ne, nes tai saulutė, tai debesėliai, bet bent šiandien pakankamai lygus kelias, tai tuo ir džiaugiuosi, kažkokio rimtų įkalnių nėra. Na, čia neveltų Lofotenai, pietuose bus sunkiau, ten aplink Bergeną bus ką papuškoti. Truputį į kalnėlių. Bet tik mes pripratę. O aš va važiavau prie tokio va, čia ežeriuko. Čia net pelkė labiau galima pasakyti. Ir stovėjimo vieta. Tai gal kažką užkasiu biškį. Tai po kol šyla mano tunas, aš apvaikščiau šitą apylinkę ir perskaičiau šitą stendą. Ir čia yra iš tiesų tokia istoriškai tragiška vieta. Nes, kaip čia rašo, 1947 metais į va šitą uolą trenkėsi keleivinis lėktuvas ir ne vienas žmogus neišgyveno. Skrido 28 keleiviai ir 7 įgulos nariai. Pradžiai aš net čia parašyta, kad ant tos uolos yra baltas taškelis pažymėtas, kur atsitrenkė. Bet aš čia bandžiau ieškoti, tai buvo sudėtinga surasti, nes yra ir sniego, ir šiaip panašių akmenų į baltą tašką, tai bet radau tokį žironiuką.
žodžiu, per žiūroną neišeina, tai taip priartinsiu. Va šitas baltas taškelis. Į šitą vietą trenkėsi lėktuvas. Ir kaip prašo, buvo labai sudėtinga kūnus nukelti nuo kalno. Ir čionais pastatytas monumentas. Nu, toksai pusiau keleivinis lėktuvas. Ir jo variklis. Lėktuvas skrido iš Tromso į Bodo miestą, bet buvo rūkas ir pilotas turėjo pakeisti kryptį, maršrutą, bet to nepadarė ir kažkaip skrido savaip. Bet, kaip rašo, jisai ir buvo pilotas antro pasaulinio karo metu ir po karo pilotavo ir buvo geras pilotas ir va, įsitieškė per rūką į kalnus. Nu va, užsikalau tą 11% įkalnį. Ką žinau, ten laukiam didesnių. Ne, visgi klydau, ten buvo 6. Čia nais 11. Dabar 11 minų. Neblogas, bet tikrai buvo sunkesnių. A, ne, jis dar tęsiasi. Varom. Nu, dabar jau tikrai užkilau ir dabar leidžiasi. Beveik 2 km buvo įkalnė, 12%. Kažką pajudau. Let's go! Ačiū, manęs klausinėjo, ar aš ranką laikau kamerą, ar turiu tvirtinimą. Tai jeigu su Canonu ir jeigu iki 50 km per valandą, pavyzdžiui dabar kem 5, tai aš dar su viena ranka. No problemo. Aišku, kartais pristabdau. Bet čia patogus posūkiai, tai nėra staigių kirtimų. Jeigu su GoPro, tai turiu laikiklį ir dažniausiai su laikikliu. Kaip kada. Nu ką, šiandien pirmasis tuneliukas ir šitas 6,4 km bus ilgiausias. Bet kas gerai, kad jau yra pusė 10. Tai iš dalies nedaug tų turistinių mašinų, tai mažiau bus eismo tuneliukį ir aš deduosi striukę ir savo ciklopą ant galvos. Nu va, pasiruošęs. Panašu, kad biški leisios. Na, bet šitie jaukus, čia nėra ką lyginti su Nordkapu tuneliais. Gražiai sienos išbetonuotos. Kelias lygus, nes tenais tai buvo tokie ne kažką. Vanduo nekapsi. Viskas čia gerai su jais. Nu va, praėjo 15 minučių ir beveik pralėkiau jį. Jau matau gale šviesą tunelio gale. Ir vos kelios mašinos pralekė. Apsimoka važiuoti naktį, ypač tokiais ilgais tuneliais, tai nėra nei eismo ir ta vištolė jau pamato. Dar vienas. Ir dar vienas. Ir dar vienas.
jėga pasiekiau Lofotenus. Super, super. Tik vaizdas dabar čia nais yra iš tinkliuko. Nes yra odų. Ir Lofotenos yra odų. Nors miego. Šiandien nuvažiavau. Ką šiandien nuvažiavau? 108 km. Tai buvo tų tuneliukų šiandien. Bet visi legalus dviratininkam. Vis, per visus gali dviratininkai važiuoti. Taip kad viskas perfect. Ir jau nuo rytojaus riedėsiu Lofotenais. Tai radau čia tokį įvažiavimą nuo kelio. Nu, rytoj kiek nevažiuosiu, bus, manau, paprastesnė, ramesnė diena. Buvo, žinau, dar tunelių. Lofotenuose daug tunelių. Vieni ilgesni, kiti trumpesni, kiti po fjordais eina, tai kurie eina po vandeniu, tai jie visą laiką būna V raidės realiai. Labai stačiai leidžiasi ir labai stačiai kyla. Tai tie va biški sunkesni. O šiaip viskas tvarkoja. Tai einu ilsėtis, dabar suvalgiu 2 skardinės tuno. Ir reikia atgauti jėgas ant rytojaus. Ačiū, kad draugai sekat, prenumeruojat, kad dalinatės. Vis to nepasakau, tai ačiū, kad esat kartu šitoj kelionėj. Ir aš einu jėgoti.